Man, tarkim, tikrai gėda prisipažinti, bet kartais, kai paskambina sūnus ir sako, jie jau net nesako, kad mes atvažiuosim, jie pirmiausia užduoda klausimą, ar mes galim savaitgalį atvažiuoti. Ir pats pirmas dalykas, kuris mano galvoj pradeda suktis, ar aš neturiu savaitgaliui darbų taisyti, ir iš karto žiūriu į vyrą, ar jis neturi savaitgaliui darbų taisyti. Ritos vyras Egidijus taip pat yra lietuvių kalbos ir literatūros mokytojas Panevėžio Juozo Balčikonio gimnazijoje. Pernai aš mokiau trečiokus ir ketvirtokus. Ir trečiokų ir ketvirtokų rašinio apimtis 500 žodžių, kartais ir daugiau. Vieno mokinio darbui ištaisyti reikia mažiausiai pusvalandžio. Kartais aš vaikam parašau, ne kartais, o beveik visada parašau pastabas, bet kartais parašau pastabas, vaikai juokiasi, kad tos mano pastabos, patarimai sudaro pusę jų rašinio. Ir kažkada esu girdėjusi tokį posakį, kad kunigas, mokytojas tai yra net ne darbas, o gyvenimo būdas. Aš manau, kad tai yra labai prastai, nes taip neturėtų būti. Mokytojo darbas ir turėtų būti darbas, bet mokytojui tam reikalinga pagalba, tai yra tam tikri įrankiai, paruoštos mokytojo knygos, gerai parengti vadovėliai, puikiai skaitmeninė medžiaga. Ir tada mokytojas, turėdamas tos įrankius, galėdamas jais naudotis, žinoma, nedirbtų ištisos paros. Mokytojai negalioja ta taisyklė, kad 8 valandos darbo, 8 valandos miego ir 8 valandos poilsio. Darbo yra žymiai daugiau, poilsio žymiai mažiau yra, laisvalaikis tai yra trupiniai. Praėjusiais mokslo metais mokytoja turėjo 1,25 etato. Šiemet savo krūvį susimažino ir dabar turi 1 etatą. Taip jau nutiko, kad aš supratau, kad aš tokio krūvio tiesiog nebegaliu tempti. Ir tas krūvis man tiesiog neleidžia kokybiškai dirbti. Ir čia ir aš pervargstu, ir vaikai negauna tokio mokymo, kokį jie yra verti gauti. Ir dabar sakyti, kad mokytojai streikuoja vien dėl pinigų, tai nėra tiesa, todėl kad mokytojai mažina savo krūvius. Ir tarkime, mūsų lituanistai net kelime šiemet sumažinom krūvius, tai yra dirbame su 1 klase mažiau ir tai yra kokiom jau 5 arba net 6 savaitiniam pamokom mažiau. Atlyginimas žinoma skirsis, bet jau kartais pasidaro, kad pinigai jie net nebevaidina to paties svarbiausio vaidmens. Jūs nerealūs. Ačiū. Ačiū labai. Aš dalyvavau mitingė, kaip į pamokas, jau kiekvieną dieną į Kudirkos aikštę ir kai kurios paskaitos buvo labai Liutauro ten dėstytojo, kur sako arba exit, arba voice. Ir būtent išėjimas rodo nelojalumą sistemai, o voice, balso kėlimas, streikas, tai rodo lojalumą sistemai, kad mes norim ją keisti, kad mes matom problemas ir kad tas problemas reikia spręsti, nes po mūsų neteis nieko. Mokykloje, kurioje dirba informatikos mokytoja Giedrė Kvizikevičienė, streikavo 10 mokytojų. Yra didžiulis liūdesys, kai aikštėje matai pagyvenusias moteris, kurios kažko prašo. Toks mūsų bendruomenė yra pagyvenusi. Mes ne senjorai, bet jau ant tos lenkščio. Tai ir kai išdrįsta žmonės tokiam amžiui eiti į streiką, tai yra labai rimta. Blogai jaučiausi. Vienintelis tokios gal tos šviesesnės prošvaistės, kai skaitai apie klaipėdiečių tą kelią ir pats paeini tuos kelis kilometrus, ar 5 ar 10. Va tada tu jauti, kad eini su bendraminčiais, tada pamatai ir jaunų mokytojų, išgirsti, ką jos kalba. Spalio 12 dieną į Vilnių pėsčiomis atkeliavo dar viena mokytojų ir moksleivių grupė.
Tarp jų ir vienas garsiausių streiko balsų – mokytoja Lilija Bručkienė, kuri atėjo net iš Klaipėdos. Galiausiai visi pajuda ir vėl link vyriausybės rūmų. Tai paskutinė diena prieš streiko pertrauką. Paklauskit, nežinau, ar pasakysiu ką. Į šią eiseną įsijungia ir Panevėžio Juozo Balčikonio gimnazijos lietuvių kalbos ir literatūros mokytojas Egidijus Miknevičius. Apie pačius streiką rezultatus patenkintas? Tai be abejo ne. Nes niekas juk neišspręsta. Kaip šitą pirmą eiti? Kaip buvo, viskas taip ir liko. Mes tų susitarimų su kitom profsąjungom juk nelaikom jokiais pasiekimais nei laimėjimais. Čia tokia buvo streiklaužystė. Mokytojas turi galvoje 4 pedagogų profesinės sąjungas, kurios atnaujintą šakos kolektyvinę sutartį su ministerija pasirašė spalio 6 dieną. Kad padarėm tai, ką turėjom padaryti. Nes nelabai daugiau ką ir galim padaryti. Garsiai viešai pareikšti savo nepasitenkinimą tuo, kas yra daroma su švietimo sistema. Gal čia ir svarbiausia parodyti, kad mokytojai yra nepatenkinti. Man atrodo, geriausias čia indikatorius tos problemos yra tai, kad į mokyklą nebenori žmonės eiti dirbti. Ir tai čia bus po kokių 5 ar 10 metų, tai man baisu pagalvoti. Nes iš tiesų nebus kam dirbti. Egidijus streikavo kartu su žmona Rita. Už streiko dienas apmokėjimo mokytojai negaus. Tiesa, kompensacijas turėtų išmokėti profesinė sąjunga, bet irgi ne iš karto. Iš pradžių galvojam apskritai streikuoti kas 2 savaitę. Vienas, kitas. Nes mums šiek tiek brangus tas streikas išeina. Bet streikavimo būdu. Nusipelnys, nes neėjau iš Klaipėdos, tai taip iš šono. Čia plojimai tiems, kurie ėjo. Ačiū